Nagų grybelis tampa vis dažnesnė liga, sako gydytoja dermatovenerologė, medicinos mokslų daktarė Jurgita Karčiauskinė. Ir tai siejama su tuo, kad žmonės dažniau lankosi baseinuose, viešose pirtyse. Nagų grybelis yra užkrečiama liga, kurios plitimas priklauso nuo žmogaus imuniteto, bendros organizmo būklės ir netgi nuo genetikos. Šiaip tai paplitimas nagų grybelio yra maždaug 15% apie. Iki taip 18 metų serga maždaug 1% tik tai žmonių, vaikai irgi serga, bet retokai. Dažniausia vaikų kojų nagų grybelio priežastis – kito vaiko išaukti batai, kuriais mamos mielai dalyjasi. Dalyjimasis nėra blogai, tačiau prieš aunant savo mažyliui dėvėtą avalynę, būtina ją dezinfekuoti. Suaugę žmonės jie serga dažniau truputėlį, bet dažniausiai serga žmonės virš 60 metų. Maždaug 20% žmonių, o žmonės, kurie turi tam tikrų ligų, pavyzdžiui, cukraligę, tai net 30% iš jų turi nagų grybelį. Iš tiesų mes visur galim užsikrėsti, bet kaip tik skaičiau tokį įdomų straipsnį, kad tropikuose, kur karšta drėgna, žmonės nagų grybeliu serga rečiau. Ir tai yra siejama su būtent uždara valinė, kad mes šaltuose kraštuose turim nešioti uždarą valinę, prakaituojam, šunta kojos, nagai traumuojasi, o ten, kur karšta, kur gali basas lakstyti, gal ten kitų infekcinių ligų yra, bet nagų grybelis ten yra retesnis. Gydytoja yra pastebėjusi, kad žmonės, kuriems pakinta nagai, pirmiausia linkia įtarti grybelį. Iš tiesų, tik 50% atvejų ši diagnozė pasitvirtina. Gali būti medžiagų apykaitos sutrikimai, nagų traumos, genetinės deformacijos ir taip toliau. Na, mes jau akimi gydytojai galim nuspėti, kad panašu į nagų grybelį, bet visą laiką mes imam tyrimus. Imam mikroskopinius tyrimus, imam pasėlius, auginam tą grybelį, jis auga pakankamai ilgai, mėnesis arba dar daugiau ir žiūrim, kas ten auga. Yra nustatytos trys pagrindinės grybelių rūšys, kurios pažeidžia nagus. Dažniausiai nagus puola dermatofitų grupės grybeliai. Tai yra tokie vat, odą mėgstantis grybeliai, kurie dažniausiai būna tik odoje. Jų ir pavadinimas nuo to yra kilas, kad odą mylintis grybeliai, jie nebūna vidaus organuose, nėra rizikos, kad išplis. Tai yra dažniausias nagų grybelio sukėlėjas. Tačiau gali būti ir kitų rūšių grybelių. Dabar daugėja pelėsinių grybelių, tų nedermatofitų, kurie jau gali būti pasigaunami ir į žemę. Mes ypač prie nusilpusio imuniteto, ypač po gelinio lako, ilgalaikio lako mes pastebėjom, turim nemažai pacientų, kur gyvena nebe tas įprastas grybelis, o keistas, kurio anksčiau nebūdavo. Ir šitie grybeliai jie sunkiai pasiduoda gydimui, gali, jeigu imunitetas yra prastas, nukeliauti ir į vidaus organus. Ir dar trečia grupė grybelių, tai yra mielegrybiai vadinami. Tai yra tokie grybeliai, kurie irgi mėgsta žmonės, kurie dirba rankomis arba pėdos būna uždarai, kur yra drėgna, oda pastoviai plaunama, medicinos darbuotojus, pavyzdžiui, ir pažeidžia nagus ir apynagės. Gydytoja atkreipia dėmesį, kad didelė rizika yra ir pedikiūras, nes nukarpamos aplink nagą esančios sudelės, o kaip tik jos ir yra barjerinė nagų apsauga nuo infekcijų. Nagų grybelis – ne tik estetinė problema, jį gydyti yra būtina. Jį gydyti reikia vien dėl to, kad neplatinti į aplinką, neužkrėsti kitų žmonių, tačiau ar mes išgydysim žmogų, tai labai priklauso, nes net iki 40% žmonių virš 60 metų, kur gydomas yra grybelis ir jie turi kitų ligų, jis yra niekada neišgydomas. Tačiau jį reikia kontroliuoti. Kodėl taip yra? Dėl to, kad dažniausiai kalbame apie kojų nagų grybelį. Kojų nagai auga labai labai lėtai. Gali dėti tašką nagų grybelio gydyme tik, kai nagas pilnai nuaugo ir atliktas tyrimas pasėlis yra neigiamas. Tai nagas kojų auga apie metus pusantrų, vyresniam amžiui kartais ir per 2 metus nuauga, o jeigu yra tam tikrų ligų, jisai kartais iš vis neauga. Ir tas grybelis toks vis, lik apsigydai ir vėl prisikabina. Prieš gydant nagų grybelį yra svarbu ištirti grybelio rūšį ir nustatyti, kiek jis yra pažengęs. Tik tada yra paskiriamos tinkamiausios gydymo priemonės. Visą gydymą galima į kelias dalis suskirstyti. Vienas tai yra chirurginis, šiais laikais mažai populiarus, kur nuimamas nagas ir vis tiek reikia vaistų, tik jie geriau veikia. Ir toliau yra tas konservatyvus gydymas. Tai yra gydymas vietiniais vaistais prieš grybeliniais, toliau yra panašus vaistai, kurie gali būti geriami. Taip pat yra ir gydymas fiziniais metodais, pagalbinis toks, pavyzdžiui, lazerio terapija.
Tai tas gydymas toks, nu, kaip mes sakom, yra kompleksinis. Ir žmogus, turėdamas nagų grybelį, jeigu jis nori jį įveikti, jis turi apsišarvuoti kantrybę ir naudoti daugelį dalykų. Aš galiu pasakyti apie tuos vaistus, kurie jau yra kaip registruoti vaistai, nes su jais yra atliekami klinikiniai tyrimai. Dažniausiai tai yra lakai. Kad per nagą prasiskverbtų nepakanka kremo, skysčio, reikia lako. Nagų grybelinės ligas gydyti yra sudėtinga, nes infekcija plinta tiek nago viduje, tiek paviršyje, o daugeliu atveju tiesiog po nagu. Todėl rekomenduočiau rinktis priemonės specialiai sukurtas nagų grybelinėms ligoms gydyti, kurių veikliosios medžiagos prasiskverbia į nagą ir taip užtikrina nago gydymą iš vidaus. Vaistinėje yra preparatų su unikalia prasiskverbimo technologija. Jų veikimo efektyvumas grįstas tuo, kad pakeičia pH lygį nago viduje ir sukuria nepalankę aplinką grybeliams. O tai stabdo tolesnį grybelio augimą ir nagų pažeidimus. Specialiai sukurti vadinami teptukai yra itin patogūs, nes užteptas preparatas išdžiūna per kelias sekundes ir nepalieka matomos plėvelės. Efektyvus gydymas užtikrinamas laikantis gydymo režimo – vieną kartą ryte ir vieną kartą vakare, vos viena minutė per dieną. Taip pat reikia nusiteikti, kad tai nėra labai greitas procesas. Nagų grybelio gydymas užtrunka kelis mėnesius, kol nagas atrodo vėl visiškai sveikas. Vidutiniškai kojų pirštų nagai auga vos kelis milimetrus per mėnesį. Pažeistam nagui visiškai ataugti reikės laiko. Apsisaugoti nuo nagų grybelio yra sudėtinga, sako gydytoja dermatovenerologė. Tačiau tam tikrų taisyklių laikytis būtina kiekvienam ir ne tik sergančiajam. Pirmoji, išmesti svečių avalynę, tas šlepetės, aišku, nesidalinti savo avalynę ir reiktų gydytis. Pačiam gydytis, kai žmogus gydosi, gal jis ne visą laiką išsigydys grybelį, bet jisai aplinkinių nebeužkrės. Bet irgi toks vat, įdomus keli tyrimai netgi rodo, kad šeimoje, vat, kai yra asmuo sergantis grybeliu, jo sutoktinis grybeliu užsikrečia gerokai lėčiau negu jo vaikai. Tai manoma galbūt, kad tai yra genetinis polinkis sirgti grybeliu ir vat, jeigu tėtis turi grybelį, vaikam rizika yra didesnė negu žmonai, kur nėra genetinio ryšio. Tai vat, tai kad apsisaugoti reikia dezinfekuoti namuose gyvenančių žmonių kartu avalynę kelis kartus per savaitę, naudoti savo žirklutės kiekvienam asmeniškai nagam, savo kojų rankšluosti atskirą nuo kitų ir nesidalinti avalynę kojinėm ir jeigu išeina viską skalbti aukštesniai temperatūrai, maždaug virš 60 laipsnių būtų puiku, jeigu kojinės atlaikys. Artėja vasara, kai išsiauname iš žieminių batų ir vaikštame atvirais bateliais, o paplūdimi ir basi. Atrodytų tai puiki terpė plisti nagų grybeliui, tačiau gydytoja nuramina, kad lauke vaikščioti basam yra saugu. Su grybeliu reikia didesnio kontakto, kad būtų. Dėl to tas užsikrėtimas per smėlį, jeigu jisai saulė karščiu išdezinfekuojamas, tai rizikos tos nėra. To bijoti nereikėtų. Čia daugiau gal reiktų bijoti tose nu, vat, viešose erdvėse, irgi, bet irgi pirtyse daug kas vat, bijo. Tikrai galima užsikrėsti, žinoma, bet vėlgi gal didesnis užsikrėtimas yra, kai visur visokių bakterijų, virusų yra, bet kai tu eini autis, jeigu tu įjausi į tą uždarą valinę ir ten 3-4 valandas tas vienas mažas grybelis bus, tai tikrai rizika yra didelė. Tai va, bet taip vien, kad per smėlį perėjus, tai tikrai nėra didelė rizika užsikrėsti.